Tai Skaidulas laimėjau socialinėme tinkle Facebook, esu labai laiminga, nes tiesiog užėjusiu į Vladas puslapį, pamačiau, kad skelbiamas konkursas ir pagalvojau, kad laikas pradėti maitintis kitaip ir gal tai būtų paskata ir taip ir įvyko ir Skaidulomis pasidalinau su savo putliomis draugėmis, jos irgi taip pat labai patenkintos. Skaidulos yra šios labai skanios, netgi man buvo nuostaba, užtenka užpilti vandenį ir jauti vaisių skonį ir Skaidulos vartoju ryte prieš maistą ir vakare vietoj vakarienės, todėl kolonvelis man padėjo susinormalizuoti kūno svorį.